Labas ir sveikas atvykęs arba sveika atvykusi į Investor LT kanalą. Šiame kanale kalbamės apie aktualius dalykus, kurie rūpi esamiems ir būsimiems investuotojams. O šį kartą tema yra svarbi ir aktuali tiems, kurie investuoja į kiniečių kompanijas per JAV akcijų biržas. Kaip jūs žinote, prieš keletą dienų Bloombergas, remdamasis slapto šaltinio informaciją, išpublikavo žinią, kad Kinija planuoja uždrausti Kinijos įmonėms organizuoti IPO užsienyje. Beje, tokia Bloombergo žinutė ne pirma, jau ne kartą jis yra publikavęs tokią informaciją. Na ir žinoma, kad ši žinia pasėjo baimės ir netikrumo jausmą tarp investuotojų. Investuotojams kilo daugybę klausimų. Na, kas dabar bus? Ar tikrai Kinija taip galėtų padaryti? Kodėl čia visa tai vyksta? Galbūt dar nieko tokio dėl IPO, bet investuotojai žiūri į ateitį ir supranta, kad pokyčiai gali vykti ir mažai žingsneliais. Pavyzdžiui, iš pradžių kiniečiai uždraudžia IPO, o vėliau gali panaikinti ir visą VIE struktūrą. Po kelių valandų šie gandai apie IPO draudimą buvo paneigti. Tačiau žodis nežvirblis, tai kas dabar buvo paneigta, dar nereiškia, kad niekada tai negali vykti. Ir šiame video pasikalbėkime apie šią tiksinčią bombą, todėl spaudžiam laiką ir važiuojam. Kiniečiai yra ypatinga tauta, kuri perdėtai rūpinasi duomenų saugumu. Todėl pas juos vis atsiranda įvairių draudimų, kad tik nenutekėtų slapti duomenis, asmeniniai duomenis ir panašiai. Kol kas, kaip mes žinome, ši šalis leidžia bendrovėms, naudojančioms vadinamąją VIE struktūrą, vykdyti pirminius viešus akcijų siūlymus, jeigu jie prieš tai gauna reguliuotojų patvirtinimą. Na ir čia derėtų prisiminti kompanijos dydį istoriją, kas nutinka įmonėms, kurios nepaklauso kinų reguliuotojų rekomendacijų. Na, visgi reguliuotojas siūlė kompanijai neiti į IPO, tačiau kompanija norėjo pritraukti kapitalo ir surizikavo. Priminsiu, kad praėjus vos kelioms dienoms po IPO, Kinija pradėjo tyrimą dėl duomenų saugumo Didi Global kompanijoje ir užblokavo naujų klientų registraciją, o jos programa buvo ištrinta iš Kinijos programėlių parduotuvių. Na ir paskutinis įvykis buvo, kaip pamenate, per padėkos dieną Didi kompanijos vadovybė sulaukė Kinijos reguliuotojų prašymo parengti planą, kad kompanija išsibrauktų iš New Yorko vertybinių popierių biržos. Na, kitaip sakant, tai yra kompanijos delistingas. Todėl tokiame kontekste Kinijos akcijų likimas užsienio biržose darosi labai miglotas. Na ir tai yra rizika, kurią investuotojas turi įsivertinti. Taip pat investuotojams reikia žinoti, kas yra toji VIE struktūra ir ką jie gauna, kai perka JAV biržoje kotiruojamus Kinijos vertybinius popierius. Aš priminsiu, kad Kinijos įstatymai draudžia investuoti užsienio investuotojams į kai kurias šalies įmonės ne per jų vietinės biržas. Tai yra, jų įstatymai neleidžia tiesioginės užsienio nuosavybės. Norint apeiti šiuos apribojimus ir šių kompanijų akcijas platinti užsienyje, yra naudojama kintamų palūkanų struktūros schema. Tai yra mano minėtoji VIE struktūra. Todėl, pirkdami Kinijos technologijų korporacijų, tokių kaip pavyzdžiui Baba, JD.com, Baidu, akcijas JAV biržose, jūs iš tikrųjų perkate offshore'inės bendrovės akcijas, kuri paprastai yra įsteigta Britų mergelių salose ar Kaimanų salose. Ir tai nėra tikrosios Kinijos kompanijos akcijos. Ar kurios įmonės naudojasi VIE schema? Na, Kinijos reguliuotojai nuolat peržiūri pramonės šakų ir įmonių sąrašą, būtent kurioms yra uždraustas tiesioginis užsienio kapitalo pritraukimas. Visų pirma, draudimas taikomas įmonėms, kurioms priklauso informacija apie naudotojus, infrastruktūros objektus, taip pat kai kurias gamybos ir finansinės struktūras. Na ir, kaip minėjau, Alibaba, JD.com, Baidu naudoja tikrai būtent šią schemą. Na ir Jungtinės valstijos, puikiai žinodamas apie šį susitarimą, prieš keletą mėnesių pareiškė, kad padidins reikalavimus Kinijos įmonėms, kurių akcijomis jau yra prekiaujama arba dar norima įtraukti prekybos sąrašą Amerikos biržose. JAV reguliavimo institucijos tikrins, ar kompanijos atitinka JAV biržos standartus. Taip pat kompanijos privalės įrodyti, kad Kinijos vyriausybė nekontroliuoja tos įmonės.
Na, kol kas tokie yra pradiniai užmojai, bet gali būti, kad šie reikalavimai bus dar sugriežtinti. Todėl toli gražu neaišku, ar Kinijos įmonės norės atskleisti tokią informaciją. Nes, na, įsivaizduokite, kad kiniečių įmonės atstovai kitai šaliai, tokiai Amerikai, atskleidžia tam tikrą informaciją. Na, pavyzdžiui, apie reguliuotojus. Na, už tokius dalykus ne tik, kad pasodinti Kinijoje gali, bet ir sušaudyti. Todėl Amerikai priėmus šį sugriežtinimą yra labai didelė rizika, kad bus daug išbrukta kompanijų iš Amerikos biržų. Ir negana to, praeitą savaitę SEC'as patvirtino, kad jis yra pasirengęs laikytis įstatymo, kuris įpareigoja užsienio įmonėms atskleisti savo finansinius dokumentus. Tai yra, JAF auditoriai turi teisę patikrinti Kinijos kompanijų finansinės ataskaitas. Ir jeigu auditoriams nepateikiama tokia informacija už 3 metus, tai tokios kompanijos tiesiog bus išbrauktos iš New Yorko vertybinių popierių biržos ar Nasdaq biržos. Todėl nereikia net ir VIE panaikinimo, nes dėl būtent šios SEC sprendimo gali būti išbraukta daugiau nei 200 įmonių. Todėl, kad mes puikiai žinome, kad Kinijos vyriausybė draudžia kitų valstybių auditoriams tikrinti kiniečių kompanijas. Tai žinoma, ne vakar gimusi idėja, ši problema ore sklando jau kokį 10 metų, tačiau būtent dabar pradėta imtis konkrečių veiksmų. Taigi čia yra dar viena problema. Kinijos įmonės neleis JAF reguliavimo institucijoms atlikti savo auditorių audito, o SEC žingsnis irgi atrodo logiškas, nes jis neįsileidimą savo auditorių vertins kaip grėsmę Amerikos privatiems investuotojams. Be to, precedentas jau yra buvęs ir turbūt vienas ryškiausių Kinijos startuolių, Luckin Coffee, krito dėl apskaitos sukčiavimo. Ir dėl sukčiavimo bendrovės akcijos buvo pašalintos iš Nasdaq biržos, o Amerikos investuotojai prarado milijonus dolerių. Taigi šiandien investicijos į Kiniją iššaukia labai daug rizikų – dėl listingo grėsmė, reguliuotojų spaudimas, netikslių finansinių ataskaitų pateikimas ir panašiai. Todėl taip, investicijos į šalį, kurios ekonomika sparčiai vystosi, labai vilioja investuotojus, tačiau kuo toliau, tuo daugiau atsiranda rizikų. Tos rizikos buvo žinoma ir anksčiau, tiesiog paskutiniu metu jos labai suaštrėjo. Kaip galime bandyti apsaugoti savo investicijas, tai pavyzdžiui galime Revolute esančias pilnas akcijas perkelti į Interactive Brokerį ir tikėtis, kad dėl listingo metu tos akcijos bus perkeltos į Azijos biržas. Ar 100% bus perkeltos tos akcijos į Azijos biržas dėl listingo metu, na čia tikrai jokių garantijų nėra. Kalbant apie mane, tai aš kol kas neperkeliu iš Revoluto kiniečių akcijų, na, arba viso portfelio neperkelinėju, nes aš statau ant to, kad iki kitų metų pabaigos dar yra laiko, per kurį galbūt nebus masinio delistingo atveju ir per tą laiką Kinijos kompanijos atšoks ir aš jas tiesiog parduosiu. Kodėl tikiu, kad gali atšokti? Todėl, kad mano manimu, Kinijos valdžia bandys atstatyti ekonomiką ir įmes rinką pinigų. Plius artėja prezidento rinkimai, todėl turėtų būti švelnesnė skatinimo politika. Na, o kol Kinijoje nėra papildomų pinigų kaip Amerikoje, nes kiniečiai priešingai nei Amerika tiesiog užsuko savo kranelius ir jokių pinigų į rinką likvidumui nemetė. Na, todėl matome tokį kritimą Azijos rinkose. O plius dar žinoma ir stipresni reguliavimai, sankcijos, baudos įmonėms. Vėl tokio didelio patrauklumo Kinijos kompanijoms neliko, na ir akcijos labai smarkiai važiavo žemyn. Bet jeigu ekonomikoje atsiras papildomų pinigų, galime matyti spartų kilimą į viršų. Būtent to ir laukiu. O ką jūs manote? Perkate, laukiate, parduodate Kinijos kompanijas? Parašykite komentaruose. Man bus labai įdomu sužinoti jūsų matymą. Ačiū Jums, kad buvote kartu ir iki susitikimo žiniose.